Nu tai ką, labas rytelis, labai gražus ryts, viską, Švedijai, čia jau biški šiauriau, už Sundsvalę. Ar reikia sakyti Sundsvalis ar Sundsvalas? Kodėl visi per į sako, pavyzdžiui, man tai visą laiką kliūna. Sundsvalis, arba man ir paracetamolis kažkaip keistai skamba, man paracetamolas norėtų sakyti. Man per į kažkaip nesisaka, kažkaip, nu, aš matai, kai Šiaulių esu užaugęs, buvo kažkokias gervės vaikšto. Čia turbūt gal kažkur Suvalkijai labiau sako per į viską. Ar Panevėžį kur nors, kur čia taip sako visko. O man kažkaip per A nori sakyti, arba iš vis A nuimti, paracetamols, Sundsvals. Šiaip taip geriau būtų sakyti. Bet kaip per į sako, visą laik man, nu, užkliūnt. Nu, man biški ta, kaip sakoma, biški kalbininkas esu. Iš kur žodžiai atsiranda, man visai įdomu ir žodžių darybas visokios, morfologijos. Va. Graži dienelė, gražiai smegu. Nutariau nevažiuoti vakar naktį labai ilgai. Visgi šiandienai palikau, kad dieną važiuoti vakar kažkaip bjauru buvo. Tamsu labai. Visą dieną į ekraną pražiūrėjau, po to ant vakarą važiuoti kažkaip jau ir akis pavarga, pradėjo leberių trauktis. Tai, nu, nutariau sustoti. Ir šiandien anksčiau pradėti. Tai va. O kad anksčiau pradėjau, anksčiau atsikėliau, anksčiau stojau, anksčiau atsikėliau. Kas faina, kad krovinį, namo pasiėmiau krovinį. Viską. Aišku, lentas už lievą kainą. 24 tonas. Į namus kroviniai tai yra žiaurus. Bet šį kartą bent jau gaunas ant saliarkos ir kelto. Tai negali dar labai skūstis. Va. Kartais būna, kad ant saliarkos irgi nelieka. Tik ant keltą. Žodžiu, blogai yra su kroviniais namo. Nu, bet neimportuojamės nieką iš Švedijos labai daug. Nes Švedija brangi šalis, tai iš jos neapsimok pirkti. Turbūt todėl taip yra. O mes esam pigi darbo jėga santykinai, tai mes eksportuojam. Tai va, taip jau yra. O ką dar norėčiau pridėti? Nieką nenorėčiau pridėti, gražiai važiuoju. Taupiai. Nežinau dar, ar taupesnis šit cinkels yra už aną. Nejaučiu to tokio. Kad atblių daugiau valga, tai matau, bet kad kuro mažiau valga, tai kol kas gal panašiai, nežinau. Kiek čia tos ekologijos yra, ekonomijos iš naujesnio sunkvežimio, nežinau. Bet tyliau, komfortiškiau yra, čia dėl šito nepasiginčys. Čia jau 100% yra, taip. Dėl ekonomijos tai kol kas nežinau. Čia tik sako, tie turbo compoundai labai taupus, o šiaip kažkaip €6, €5 aš nematau. Nu, bent jau nedaugiau gal valga, bet kad mažiau, tai irgi nelabai pastebiu. Nu, neturiu ką čia labai pasakyti, tiesiog važiuoju, žiūriu per langą, grožiuos vaizdais, kalniukai, pakalnės. Kaip sako, už vienus kalnus yra geresni tik kiti kalnai. Va, tai vieni kalnai baigės, kiti prasideda. Čia va prie plaukėlės tokios. Čia Baltijos jūra, jeigu ką. Nu, jos fjordas. Įsirėžia čia gan giliai. O Sabo laivą matėt kažkokį tai? Ne, ten kartais nežinau, ar spėjau nufilmuoti, ar pakliuvo į kadrą kateriuks. Toks pat kaip ukrainiečiam čia davė. Kažin.
tobulą dieną, tobulus ors vairuotojam, plus 11. Bet mačiau, čia dar kažkur pamiškėse šešėlio pusėje dar sniega yra. Aišku, čia dar pas mus neseniai snigo visai. Tai neturėtų stebinti. Važiuoju čia jau tokiu šunkeliu. Čia šone ežeriuką matom, užšalusi dar. Viską. Tokie kaimeliai, kad čia sustojus mašina. Vidury kelią. Kas atsitiko? Važiuoju čia va jau prie už Liukselės biški. Laplandija čia, jeigu ką. Po kairę matom gelžkelį. Čia E12 kels į Mo Iraną eina. Norvegijai. O tai gelžkelį matom po kairę. Viską, sniega dar nemažai. Nors laukia šilt 12 laipsnių. Va, bet jau matos, kas sniega dar yra. Dar čia žiemą prasitęsus biški. Nu toks vėlyvas pavasaris. Va, bet aišku, čia toj neliks nieko. Fainiai, patink man čiauriai važiuoti. Eismo nedaug. Ramu, gražu. Viską. Vasarą pagrybaut gali sustoti, čia prisirink grybų. Nueisi 5 metrus į mišką ir prisirinksi maišą. Žinau, aš čia kaip būn. Čia nieks nerenk grybų. Esu kažką girdėjęs, nežinau, migluotai, kad po Černobylio avarijos švedai galvoja, kad dabar visi grybai yra radioaktyvus Švedijai. Tai nieks nevalga grybų. Va. Išskyrus mane. Paskutiniai kilometrai iki iškrovimo. Žvyrkelis. Nu, gers užkampis, gers. Bus inkils murzins visas. Kaip reikiant, šiaip žvyrkelis geras, ženklas 70 galim važiuoti, bet nevažiuoju. Yra trampliniukų tokių neblogų kartais. Tai gali pašokti neblogai. Tai nesinori man labai taip šokinėti. Žodžiu, išsikroviau čia šitam užkampį, kur žvyrkeliu, mašina jau murzina visą. Ir buvo jau biškai išsimurzinus. Nėra taip, kad visai švari buvo. Bet dabar normaliai išsimurzina tą tokiu. Čia labai bjaurus tas toksai betoninis, tas žvyrs labai toks kitoks negu pas mus purvs yra žvyrkelį. Čia toksai skimolis, toks nemolis, toks kažkoks kitoks. Kaip betonas kokio, kaip cemento apein toks. Va, tai ką vežiau traktorius. Nenorėjau rodyti nei kur, nei kiemą, nei traktorių, nieko nenorėjau rodyti. Ypač dar kai vakar pasikroviau. Tai va, tai kartais reikia. Ne vien geri žmonės mane gali žiūrėti, gali ir blogi žmonės žiūrėti. Tai krovinys brangus, porą New Holland traktorių, tokių maždaug Belaruso dydžio. Tai va, tai nuvežiau, viskas gerai, pridavau. Tiesiog nerodžiau kokie. Įdėsiu nuotraukytę, kaip atrodė priekabai. Bet šiaip sakau, nenorėjau rodyti, tai turbūt suprantat. Čia va tramplint labai bjaurus, į priekį važiavau, šokau labai smarkiai. Va. Tai ką, važiuojam, arčiau pakrovimo. Rytoj krausias jau link namų. Bet kelts poryt bus tik tais, nes rytoj nėra vietų. Na štai ir atėjo vakaras. Sustojau kišenį, pravairavau 9 kažkur 56 gal. Ar 57. Šiandien. Sustojau kišenį čia belia kur. Nieka rytoj. Užtat gerai gausis viskas. Va, tai ką. Rytoj medį kraunas ir link kelto. Tai link namų kaip ir. Visai dar pasisekė čia. Taip manau surasti krovinį. Nes gali būt, kad ryt po ryt jau labai sunku bus surasti kažką. Tai tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Iki rytojaus.